Nuo Kinijos nusisukusi Lietuva svarbiausia partnerė Azijoje laiko Japoniją. Tai pareiškia užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis Vilniuje viešint Japonijos užsienio reikalų ministrui Toshimitsu Motegiu. Lietuva vertina Japoniją kaip svarbiausią partnerę Azijoje. Todėl sieksime, kad mūsų dvišaliai santykiai būtų pakelti į kokybiškai naują strateginės partnerystės lygmenį. Sutarėme gilinti dvišalį bendradarbiavimą visose srityse ir visose formatuose. Didelį dėmesį skirsime ekonominių ryšių galimybėms, kurias atveria ES ir Japonijos ekonominės partnerystės susitarimas. Atsisakiusi bendradarbiavimo su Kinija europiniu formatu 17+1 Lietuva paremė Tokijo inicijuotą laisvo ir atviro Indijos ir Ramiojo vandenyno regiono strategiją. Laukiama Japonijos investicijų mūsų šalyje, taip pat ir Klaipėdos uoste, kuriuo kaip strategiškai svarbiu itin domėjosi Kinija.